Laidą remia Meistro namai. Sveiki ir labai ačiū už jūsų rėmimą. Šiandien pas mus svečiuose yra žmogus, kurio vardas yra turbūt vienintelis toks pasaulyje. Pilnas vardas spėjo yra alkoholis, bet sutrumpinai alkas. Labas, alkai. Alkavietė. Alkavietė. Alkavietė, alkakalnis. Alkas Paltarokas. Labai malonu tave matyti čia ir tu esi, strateginių tyrimų centro vadovas. Taip. Kas yra? Visuomeninė organizacija, kuri užsiema tam tikrais tyrimais ir tam tikrom iniciatyvom, kai kurias ir tu matai. Tai čia jūs esate tie, kuriems moka Sorošas, žydai ir kas ant kažkas naujas. Tai moka iš tikrųjų Šoigų, GRU ir kitos tarnybos. Nu gerai, o rimtai, kiek aš mačiau, tavo paskutinė iniciatyva buvo sukviesti keletą žmonių į labai rimtą naudingą dalyką, kuris vadinasi Tuskrėnų rimties parko memorialinis kompleksas. Gali gal išsiplėsti apie tai truputį. Tai daugelis gal ir girdėjo, bet iki galo nežino, kad būtent Tuskulėnuose tame memoriale veikia netgi keli muziejai. Ir vienas iš tų muziejų tai yra Homo Sovietikus ekspozicija būtent apie tai, kaip mums plovė smegenys ir ką bandė padaryti visą okupaciją. Tikrai įspūdinga yra paroda. Konceptualiai ir originaliai padaryta, parengta, na ir ji veikia jau keli metai, bet kaip žinia, žinai, kaip yra, bet kai yra sudėtingas muziejus arba sudėtinga tema, tai žmonės nelabai nori eiti. Žmonės eina daugiau, kur reikia pasijuokti, pakikenti. Ten tu... Arba pažiūrėti, kaip delfinas įmeta kamuolį. Na taip, ten jau nelabai tu ten gal pasijuoksi sarkastiškai, bet kai tu prisimeni, kodėl taip darė priešas ir ką tas komunizmas norėjo padaryti su mumis ir iš dalies jam pavyko kai kuriuose epizodose, tai nu, yra... Kodėl tu vadini paprastą rusiškai nacizmo komunizmu, tu patikėjai, ką jie rašė vadovėlis jo apie save? Ne, tikrai to nepatikėjo. Tai iš tikrųjų, tai nu, genocidas visi mes tą puikiai suprantame. Tai... Tos sudėtingos temos man kaip žmogui iš komunikacijos verslo atėjus yra, kaip pasakyti, nėra dviračio išradimas, tiesiog naudoji tam tikras komunikacinės metodikas ir bandai tą žinutę perteikti, papasakoti atraktyviu būdu plačiai visuomeniai. Yeah. Nes, na, visuomenė, žinai, šiais laikais, na, nu, kaip mes ir sakome, dengia tų sudėtingų temų. Visuomenė šiais laikais, nepamirškim, dar ir gavo nemokamą tribūną reikštis ir dėl to gravituoti vieni šalia link kitų analogiškų. Kaip pavyzdžiui, kokia nors senė nusprendžia, kad jį rašo eilėrašius. Ir kitos senės pas ją ateina. Ir jos pasiima savo didelę, vadinkim, dėmesio dalį. Taip. O prieš socialius tinklus to niekada nebūtų įvykę. Ir tai mes šitaip tokiu būdu mes keliavome į Armagedoną, Alkai. Ne, Armagedoną, ne Armagedoną, tai vis dėlto socialinės tinklus ir mes tankiai išnaudojom. Tai... Bet jos laimė. Žinai, tai reikėtų žiūrėti statistiką ir į tyrimus. Aš manau, kad kuo puikiausiai dabar, ar tai būtų Instagram, ar Facebook, ar LinkedIn, tai visi profesionalai mes dirbam su tom priemonėm, ką aš bandau ir perduoti ir institucijom, arba, kaip sakyti, oldschooliniam žmonėm, kad pagrindinė visuomenės informavimo priemonė tai dabar nėra vien tik tai TV. Tu ir pats esi dabar kur tavo kanalas, ir ten, ir YouTube'as, ir Facebook'as. Tai dabar viskas persimalė. Tai mes kuo puikiausiai galiu pasakyti, kad sukūrus gerą reportažą socialiniai medijoje tu gali pasiekti dar didesnį auditoriją negu televizijos laida prime time. Taip. Tai tas Tuskulėnų memorialinis kompleksas, tu prisidėjai prie jo, ar tu esi Aš jo padedu jiems dirbti su komunikacija, sykis nuo sykio organizuojam tiek konferencijas ir... Čia ir prie VRM rūmų, atsiprašau, kad Taip. Ten paauglystai žygiuota pirminą atgal į treniruotas ryšių. Tai daug kas iš mūsų ten žygiavo ir gal ne iki galo suprato ir žinojo, kas ten... Mes nežinom, kas ten kas ten atsitiko ir kas ten buvo padaryta, tai aš sakau, dabar yra tokia vieta, kur tikrai verta ateiti bent pusvalandžio ar jeigu turi daugiau laiko suprasti ir savo akim pamatyti. Ten yra ir, sakau, ne tik tai eksponatui Homo Sovietikus, bet yra šalia muziejėlis, kur aukų batai, aukų pavardės ir netgi budelio, kuris užmušė daugiau negu 500 žmonių, KGB kalėjime veidelis į tave žiūri fotografiją. Tai, na, emocionaliai ir istoriškai tikrai didelis ir svarbus turinys, kurį, aš manau, turėtų pamatyti kiekvienas, nebūtinai tas, kuris gimė nepriklausomai Lietuvoje, ne, ir nelabai supranta, kas tuo metu buvo, bet ir mūsų amžiaus ir vyresniems žmonėms tikrai sveika tenais ateiti, na, tiesiog prisiminti. Kalbant apie tą budelį,
500, sakė, čia Vilniaus. Taip, taip, taip. Rusiškas vardas pavardė ir ten jo baigtis, ten viso kaip jisai baigė. Nu, tai baigė irgi su alkoholiu ir, ten, na, tai. Ir jo siebrai tenais. Niekas jo nei užjautė, nei palaido, bet aš tikrai jokios empatijos tokiam nejaučiu ir nemanau, kad mes turėtume empatiją jausti tokiam asmeniu. Kažkoks Rusijai, turbūt Maskvoj, ten, kur 10 000. Ir jis toks kažkokį didvyrio vardą gavęs su odiniu paltu. Šitas irgi toks. Šit su medaliukai, su viskuo. Odinis paltas, kaip Wolfensteino, reiškia tą stilistiką. Ir jis naudojo Walterį, kas man keista, nes Walteris, PPK, tas Hitlerio Walteris, taip. Tengi 7, 6, tai ten nuo 7, nuo 6 iki 7 užtaisų, 6 šiaip jau, 7 čia jau aš turiu tokį vengriškai. Tai ten, ta prasme, 6, tai kas jiems ten koks nors gizelis dėliojo tos, nu, čia kraupiai, žinai, juoktis gal ir reikia. Taip, kiek, žinai, jeigu jis žiūri į darbą, į darbą našumą, tai jam, na, irgi pagalvokim, gerai išvalga. Instrumentas, su kuriuo tu žudai atlieki, taip vadinama, mirties nuosprendį. Tai sakau, čia ne mirties nuosprendis, čia yra žudimas. Čia žudimas. Čia žudimas, nes tai buvo svetimos valstybės prievolės okupacijos metu atliekami neteisėti veiksmai. Tai čia jokia neteisė yra. Be abejo, ten dalis tų kalinių buvo žudytų kriminaliniai nusikaltiniai. Tai ten vienodai visus siemė, bet tame tarpe iš 700 tenais užkastų apie 200 yra laisvės kovotojai tame tarpe ir žinomi tokie kaip Tomas Liepa, Vėtra ir kiti. Apie Tuskulėnus kalbėjome. Taip, apie Tuskulėnus. Mhm. Ten identifikuota yra virš 60 atlikti DNR tyrimai, na, kiti dar nėra identifikuoti, nes vis dėlto tai ir kainuoja pinigų ir užima laiko, na, ir baisi ta istorija, bet aš manau, kad kiekvienas žmogus turėtų tą pamatyti ir žinoti. Taip. Na, dar ką kalbėti dėl tų Tuskulėnų, ten yra tikrai puiki tiek parodų erdvė, renginių erdvė, oficina, tai ten tenka irgi kas ketvirtį padaryti vienokį ar kitokį suorganizuoti renginį. Tai šiemet, ką mes įdomus tokio turėjome, tai taipogi karas po karo konferencija, mokslinė konferencija, akademiniam lygmeny, kada mes analizavome, kada prasidėjo ta rezistencija, kokios jos buvo ištakos, 44 metai, kas buvo tie pirmieji partizanai, kodėl jie priešinosi, kokie jau buvo motyvai, kaip veikia visa struktūra. Vietinė rinktinė, o gerai tas. Nu, pagrindas. Taip. Na, ten ir datos, tai vis dėlto mes tokią išvadą priėmėm, kad gal data, kokia data be būtų nuspręsta, ar ten Liepos 3, ar Liepos 6, ar Liepos 20, ten, sakykim, pirmieji raudonosios armijos daliniai užėjo į Lietuvą, ar pirmas mūšis, ar pirmas įsakymas, tai gal tai nėra taip iš tiesų svarbu, svarbiausia mums tiesiog patiem nustatyti tą datą, kad mes turėtume tokią kaip pasipriešinimo pradžios, ne, simbolinę datą. Karas po karo, nes bet kokiu atveju vis tiek ginčių, kokia data bebūtų, ginčių visą laiką bus istorinių ir ne tik tai istorinių. Na, o kitas toks iš, ką norėčiau pabrėžti, rimtesnių renginių, ką man pavyko suorganizuoti, įsigilinus į Ukrainčiską apie Afstančiską armiją, tai į būtent ukrainiečių pasipriešinimą vakarų Ukrainoje, tai buvo irgi šiemet suorganizuota pirmoji mokslinė konferencija. Kaip ten vyko tas karas, irgi kokios jos buvo priežastis, kodėl tie buvo rezistentai, kokie buvo panašumai su mūsų valstybė, nes iš tikrųjų panašumų tikrai labai daug yra, aišku, ir skirtumai, nes ten mastelis žymiai didesnis buvo paties pasipriešinimo, nes ir gyventojų populiacija visai kitokia yra. Na, ir kodėl tas svarbu suprasti mums lietuviams, čia Lietuvoje ir vakarų pasaulyje, nes pirmi du dalykai, ne, po ultimatumo, Rusijos ultimatumo vakarams, prieš pradedant karinę intervenciją, maštabinį karą, taigi buvo du argumentai, kodėl jie pradėjo tą karą, atseit denacifikacija ir demilitarizacija. Tai denacifikacija, tai buvo suponuojama, atseit čia bandera, nacistų kažkokie tai palikuonis, remančizmas, taip toliau ir panašiai. Mhm. Tai nieko panašaus. Nes mes puikiai suprantam, kad būtent laisvės kovotojai tai yra vienas iš pagrindinių taikinių viso informacinio karo. Ar tai būtų Ukraina, ar tai būtų Lietuva, ar tai būtų Latvijoje, ar Estijoje. Ja. Tu paminėjai genocidą, mes normaliam žmogui to įrodinėti nereikia, gimusiam, žaugusiam, gavusiam įsilavinimą čia, bet to įrodinėti, ačiū Dievui, jau nereikia ir tarkim žmogaus, Europos žmogaus teisų teismui, kuris aiškiai nedviprasmiškai pareiškia, kad sovietinė karinė kova prieš mūsų rezistenciją buvo genocido aktas. Ir šito šviesoj mes, kas nukalė terminą stratocidas?
Kas? Tomas Venclova. Jis nuoširdžiai mane, kad, kitaip sakant, jis buvo iš tų, ir yra turbūt iki šiol iš tų, atsiprašau, debilų, kurie, jeigu perskaitė, kad Rusas parašė, kad tai nebuvo, kad tai buvo klasių kova, tai jis ir patikėjo stratą kaip klasę. Tai, žinai, aš manau, mažiau reiktų kreipti dėmesį, ką ten Tomas Venclova kalba ir ką jis ten kalba ir ką jisai nekalba. O dėl paties genocido veiksmų, kaip tu ir paminėjai, reikėtų pažiūrėti priežastis, kodėl įvyko ta aukščiausios teisėjų kolegijos teisinė išvada 2019 rugsėjo mėnesį. Čia ŽTT tu turi. Taip, taip. Viskas prasidėjo nuo to, kad per 30 nepriklausomybės metų Lietuvoje už kolaboravimą yra nuteista tik tai apie 120-130 žmonių. Mhm. Tai mes suprantam, kad čia tik tai kruopelytė ir dabar jau nebėra ką teisti, nes jau jie beveik visi ir išmirė, ne? Taip. Dauguma. Kas atsitiko? Daugiau negu 20 metų Auksutė, Ramanauskaitė Skokauskinė, vaikščiojo mynė prokuratūros, grindis ir duris Taip. Ir teismų 20 metų tęsėsi byla, kada Taip. Buvo bandoma nuteisti būtent tuos, kurie dalyvavo Adolfo Ramanausko suėmimo ir nužudimo byloje. Na ir galų gale, kai pavyko tuos du asmenys nuteisti, jie tada kreipėsi į Europos žmogaus teisų teismą dėl tos bylos, ne, na, ir buvo svarstoma. Apeliavo tą pusę. Apeliavo. Buvo apeliacija, na, ir vis dėlto tą apeliaciją jie pralošė, ir tik tada Europos žmogaus teisų teismo kolegija teisėjų nustatė, priėmė pažymą, kas yra genocidas, ir kurioje yra labai aiškiai konstatuojama, kad jėgos struktūros, okupacinės jėgos struktūros, ten neparašyta, kad ar tai Raudonoji armija, ar NKVD, ar stribai, ne iš esmės. Jėgos struktūros vykdė prieš Lietuvos gyventojus genocidą. Ne? Na, o genocidas, tai kiekvienas turbūt supranta, tai yra sunkiausias nusikaltimas, tai yra karo nusikaltimas, kuriam nėra senaties. Taip. Ir ją aplankė tuometinis Izraelio ambasadorius Lietuvoje. Tai buvo labai gražus gestas iš jo pusės, iš Izraelio valstybės pusės. Ir juk buvo, kontekstasgi buvo, kaip ten ta Vanagaitė tengi siautė. Taip, Vanagaitė siautė, mūsiškiai Vanagaitė iki šiol siautė, tai irgi yra atliktas ne vienas viešų šaltinių tyrimas. Tai ką Vanagaitė padarė, tai savo ta knyga, kurie yra akivaizdu šmeištas ir melas. Mūsiškiai turime. Tai mūsiškiai. Buvo išimta iš prekybos. Na, tai išimta tik tai Lietuvoje iš prekybos. Mm. Jis yra leidžiama berods šešiomis kalbomis. Pasiprašau, išimta iš prekybos skamba kaip cenzūra iš tikrųjų. Tiesiog komerciniai kūnai, kurie galėjo prekiauti arba galėjo neprekiauti, savo norų nustojo prekiauti. Taip. Ir kas nors Lietuvoje irgi gali ir toliau prekiauti, kitaip sakant, tai kur čia pilama šmeištas ant Lietuvos iš kitur, kad čia Taip. Pas mus tos knygos sudegintos ir jomis draudžiama prekiauti, tai yra melas. Jinai pati prekiavo jo, man atrodo, knygų mūgį ir panašiai. Jo, manipuliacija, tai visų pirma, ta knyga yra išversta berods ir net ir japonų kalba ir kitomis kalbomis. Ir kitose valstybėse, čia jie yra autoriai, o kitose valstybėse kažkaip tai atsiranda antras autoris, ne, Zurofas. Ne. Tai dėl šito piliečio, ką galiu pasakyti, kad yra gavęs finansinį apdovanojimą iš Kremlio artimų žmonių, ta informacija irgi yra viešai prieinama, tai reiškia, yra finansinės naudos gavėjas, ne, galima taip implikuoti. Na, o jo paskutinis veiksmas, kurį galima vertinti kaip nusikaltimą, ne, tai nusikaltimą prieš pagal mūsų jurisdikciją, tai mirusiojo šmeištas, tai jo paskutinis postas 22 metų gruodžio mėnesį Facebook'e, kurisai kaltina Adolfą Ramanauską Vanagą žydų persekiojimo. Ne? Nu, tai yra sunkus Taip. Kaltinimas, bet na, čia jau mano nuomonė mūsų prokuratūros darbas turėtų būti viešo interesų gynimas, na, ir kadangi akivaizdus yra nusikaltimo požymiai. Nemanau, kad ten kas nors pajudės, nes pas mūsų šmeižimą labai nenori imamasi priemonių. Na, taip. Policijos lygmenybė. Aš manau, kad mes gyvenam demokratiniai valstybėje, tai ta demokratija susideda ne tik tai iš institucijų, bet ir iš piliečių, kurie spaudo šiknas joms. Piliečiai spaudžia šiknas ir mūsų visuomenė, kuri pakankamai, aš manau, tas karas, kuris dabar pasiekė tokią fazę, ne, kad kiti žmonės, kurie nelabai suprato, ne, kas yra ta Rusija, tai atvėrė kites ir tas mažas kiaulytės, kites kitas įk, ir dabar žmonės pamatė,
kad kas, koks tai yra blogis, kokie yra instrumentai. Tai priešas labai gudrus, ne? Ir jeigu žiūrėti į prieš istoriją, Rusijos federacija ar tokia jos forma, visuomet mėgstu sakyti, ar komunistinė, ar imperinė, tai yra civilizacijos vėžys. Tai yra beprecedenčio blogio su įvairiausiais ciniškais instrumentais darinys, kuris jau daugel amžių žino, kaip manipuliuoti, šantažuoti, kaip sėti neapykantą, papirkinėti. Čia jų yra darbas, jie turi tam specialius mokslus. Čia tai jie daro, ką daro, tai yra geriausia. Jo, jie daro daug metų, tai yra ir jie tą tęs, ir reikia turėtų minį, kad jie tą tęs, ir tą ir darys, nes jie tą moka profesionaliai daryti, tai tą jie naudoja prieš visus savo kaimynus, ir ne tik tai prieš kaimynus, ir prieš kitas valstybės, ne, tai yra įtaka prieš politikus, visuomenininkus, bet kokius žmonės, kurie gali turėti tam tikras svorį. Tai jų visų pirma taikinys tikrai nėra antrinis taikinys yra plačioji visuomenė, bet pirminis taikinys visuomet yra tas, kuris arba priima sprendimą, arba turi tam tikrą įtaką. Ne? Ar tai gali būti politikas, arba verslininkas, ar mokslininkas, arba viešosios nuomonės formuotojas. Ar esi atakuotas, kaip praeitė žvalgas, kaip kalbant apie visus? Tai čia, žinai, tikrai nėra ko skūstis, nuo ir dar prieš karą nekartą visko yra buvę karo metu, tai neskaniai ten teko ir Facebook, ir mėnesį, žinai, karantinę pabūti. Tai kitas iki jokauju, sako, jeigu nesi baustas Facebook'e, tai tu ten nieko doro nesiparašė. Žinai. You have no enemies, you say. Jo, bet, žinai, Facebook'o ten tie jų brigada veikinti vieną, bet ar tu esi gavęs ką nors rimtesnio, pavyzdžiui, grasinimai į skambučių telefonio? Ar visokių yra buvę, visokių yra dalykų buvę ir piktų, ir esu Ukrainai gavęs irgi tam tikrų, sakykime, veiksmų, bet aš manau, kad tai yra normalu, jeigu tu darai, ką tu darai gerus dalykus, tai be abejo tada tu susilauksi ir tam tikrą atsako iš neprietelių. Ja. Paliesim labai, labai jautrią temą. Aš pats daug apie tai galvoju ir aš vieną kartą atrodo taip, kitą kartą kitaip ir kaip tu pažiūrėsi. Ir žmonės yra tokios būtybės, kurios labai mėgsta savo tiesą ir retai, kada įsiklauso pilnai, ką sako kita pusė, ar ypač jeigu tai yra rašytinis tekstas. Mes žinom savo kailius atsitinkluose, tu prašai ką nors ir tave visiškai kitaip supranta. Ir kartais tu pats matai, kad tu visiškai kitaip supratai ir tu paskaitai antrą kartą, trečią, tai reiškia. Aš kalbu apie lietuvių žydų santykius šiandien, apie žiūrėjimą į istoriją. Aš tikrai neturiu konkretaus požiūrio į Joną Noreiką. Aš nežinau, kaip ten. Aš manau, kad galėjo visai būti. Bet mes žinom, koks yra kontekstas. Tai visur galėjo visai būti. Taip, bet. Taip. Bet aš tiesiog iš tojas noriu ištraukti informacijos. Šią nuoširdžiai tave bandysiu. Ir yra dar toks dalykas kaip Krikštaponis. Juozas Krikštaponis, Siaubūnas, kur ten lyg tai mūsų genocido ir rezistencijos ta įstaiga lyg tai pasakė, kad jo, jis galėjo dalyvauti žydų persekiojime. Galėtum apie abu juos pakalbėti? Nu, atskirai, čia nėra tapatu. Apie Krikštaponį, tai neturiu kompetencijų kalbėti, kadangi nesu susipažinęs nei su dokumentais, nei įsigilinęs, tai negaliu kalbėti apie tai, ko. Prašau, aš dar patiksinsiu, dėl ko aš tokią įžangą padariau. Bet tai, jeigu mums kitas iki mūsų suinteresuotai pusiai gali atrodyti, kad, tarkim, Noreikos atveju jis laviravo, aš manau, kad jis laviravo, man taip atrodo, kad jis laviravo, ir dėl to jis padarė veiksmų, kurie retrospektyviai atrodo labai netinkami. Tai yra pasirašę į žydų suvarymą į getus, nors tuo metu jisai nežinojo ir negalėjo žinoti, kad ten jie žus. Kokia bus baigtis, ne? Taip. Ir aš, sakydamas, laviravo, turime jį būtent tai, jo, ir na, bet įžeistai pusėj, nukentėjusiai pusėj, tai gali būti visiškai nepakankamas dokumentas. Tai aišku, ir nebus pakankamas, tai ir pats bendrauju su žydais ir puikių draugių turiu, ir mes diskutuojam ir bendraujam. Taip. Tai kadangi dėl Noreikos bylos tiesiogiai esu su tuo reikalu susijęs, tai galiu pasakyti, kad vis dėlto reikia įsigilinti į visą kontekstą ir suprasti, kas jisai buvo ir, kaip tu ir pats dabar sakai, tikrai kokia čia gynybinė gali būti pusė, tai jeigu jisai pasirašė dokumentus dėl turto patvarkymo ir žydų perkelimo į
į sakykime, tas vietas, ne, tai nebuvo koncentracijos lageris, tai ne, taip, kitaip. Kompaundais. Ja, tai buvo kitaip vadinama, ne, bet jis tuo metu nebuvo ir jis ir negalėjo žinoti, kuo visa tai baigsis, ne, tai buvo administracinis veiksmas, ne, jis tiesiog nedalyvavo. Taip. Nei žudime, nei ginklo neturėjo, nei nedavė jokio įsakymo, ne, ir daug tokių yra veiksmų. Bet tada opozit atsiranda, kaip galėjo atsitikti taip, kad jisai po kurio laiko dalyvauja pogrindiniai veikloje, ką mes ir dabar žinome, kad jis dalyvavo pogrindiniai veikloje, ir jisai skatina ir padeda kunigui Borevičiui gelbėti tuos pačius žydus iš geto. Tas yra įrodyta. Taip. Tas yra įrodyta. Nes toji gočinų pusė tą neigia, kiek aš suprantu. Taip, prie ko čia tas gočinas, jisai nei istorikas, nei... Jis, be kita ko, kad užsiminiau, jis, be kita ko, yra kažkokios pigios, dišovos, afrikinės diktatūros, garbės konsulas Amerikoje ir nemato tame jokios problemos. Tai gal ten kažkokį tai pinigėlį gauna ar kažkokį tai interesą, kiek žinau, šitas asmuo... Ir jis dar šitoj byloj, jis yra prakišęs pas mus. Yra pora bylų buvę, kurios jisai pralaimėjęs yra, tai... kaip sakyti, žmogus turi kažkokį tai interesą, tai ar tai būtų kerštas, ar tai... Aš tiesiog mūsų nekenčia, man akivaizdu. Gal aš klysiu, bet man akivaizdu. Tai jis ir tai ir pagrindžia, kad kiek jo atseit visi giminaičiai buvo žudyti nacių, tai, sakau, jeigu tu pamatytum atsidurti jo pusę, tai gal ir aš toksai pat būčiau. Taip. Bet ką jie veikia kartu su ponia Foti, tai, nu, tai fantasmagorija, tai absurdas, tai, tas tos pseudo... Jie yra būdų naudos gavėja, ne? Tai sakykime, ta knyga... Aš atsiprašau, bet čia gali būti spekuliacijos, būkim sąžingi, Alkai. Reiškia, naudos gavėjai, dėl ko? Dėl to, kad pardavėjai knygą ir gavai savo procentą? Ta knyga yra stipriai pardavinėjama, su ją dirbama komunikacijai tiek Amazon Books, tiek Apple Books. Ok, bet ar tai yra tas naudos gavėjas, kuris už sidabrinius ten judo, sakys, ką iš jo nori? Gauna atlygį. Nu kas? Nu žiūrėk, mes, tarkim, su bočiuliu turim tą savo Patreoną, mes gaunam atlygį. Taip. Tai bet mes kalbam, ką norim kalbam. Jūs norit, ką jūs kalbat, aš čia kalbu, ką noriu, aš gaunu atlygį iš mano rėmėjų. O jie kalba ten, kur jiems atrodo, kad kuo daugiau bus skandalinga tema ir kuo daugiau, bet, kaip Hollywoodo filmai bus pripilta. Aš turiu omeny, kad ar sąžinga taip implikuoti. Aš nesu jų pusė, aš manau, kad jie yra deliuziniai, o gočinų atveju dar ir niekšas. Bet supras mane teisingai, aš manau, reikia būti sąžingai savo implikacijose. Tai aš sakau, mano vienas iš yra pamąstymų ir pagalvojimų, mano nuomonė, taip. Kad jie yra naudos gavėjai. Okay, ne, tai jie tęsia tą veiklą tiek, nes matai, kuo didesnė problema ir kuo daugiau tave muša ir skriaudžia, tuo daugiau tada gali reikalauti paramos. Ne? Taip. Taip, viena yra pinigų gavimas šaltinis, ne? Tai yra parama iš tam tikrų fondų arba iš tam tikrų piliečių. Mūsų muša skriaudžia, apgavo, apmelavo, nepripažino kaltės, duokit pinigų, padėkit. Kitas tai yra komercinė veikla. Tai komercinė veikla tai yra knygos pardavimai. Ne? Tai yra nu, juridiniai veiksmai, kada tu parduodi savo ir gauni naudą. Ne? Kita ko, tai dar ir komercinė veikla. Bet tu gali knygą leisti iš idėjos ir ją parduoti. Tai aš žiūrint, kiek dedama pastangų. Tai čia tikrai nereikia didelio meno prasigūglinus, pasižiūrėjus, kiek padaryta pristatymų, kokiom formom jie daryti, į kokias kalbas išversta ir kaip yra tai daroma. Bet gal čia tiesiog yra tiesos nešimas jų požemio, o ne pinigų gavimas už tai. Pinigų gavimas eina kaip antrinis. Nu, tai, bet pinigėlė tai eina. Nu, tai taip, bet tai kodėl jums neįt. Bet tai nereiškia, kad jie yra nesąžiningi dėl to, ką jie daro. Tai visų pirma, kad ta knyga yra nesąžininga. Tai jau, bet jų požiūrė gal nesąžininga. Nu, kuri čia knyga? Mūsiškė ar Foti? Foti apie atsit apie savo, senelę. Ne, tai mes puikiai žinom, kad aš tą knygą susakau tik tai epizodus jo skaitęs, nu, absurdas ten ją skaityti, bet kiek žinau, kad kartu tą knygą rašė Gočinas, nu, tai tada, tai koks čia tavo istorinė knyga, ten jokios ten tos istorijos nėra, viskas yra pseudo knyga, ne, o jeigu skaityti argumentus pačios Foti, atseit jį tą daro dėl to, kad kaip katalikė kovoja už tiesą, tai kad jinai nėra katalikė, kad prieš tai jinai yra išleidusi kelias knygas, tame tarpe Fools, kaip ta knyga vadinasi, apie taro kortas, ne, nu tai ten toli nuo bet kokio... Nu, čia šarlatanizmas, žiūrėt, gal čia tyriamoji gal kokia nors būtų? Ne, ten pseudo knygūkštė, kur ten dolerį ar ten su kažkiek tai kainavo ir kur ten pardavimai apie nieką. Ne, čia tai, kaip tapti geriausiai verslininku, kaip tapti milijonierių. Jo, tai žinai, jos ten įsilavimas kažkoks yra literatūrinis ir kai tu pasižiūri, kiek jinai yra padarius ir štai staiga atsirado tokia tema ir atsirado tokie pagalbininkai su tokiam ambicijom ir su
tokiais ryšiais ir galimybėm, na tai be abejo, tai yra finansinės naudos siekimai. Aš labai pats čia mano kaltė, mes labai nukrypom nuo paties Noreikos, mes perėjom prie Gučino ir Foti, bet kadangi mes šitoje vietoje esam, aš noriu labai svarbų dalyką apie Gučiną pasakyti. Aš savo kim skaičiau kažkuriam iš jo administruojimų, vadinkim, laukų, ar ten buvo Defending History ar kažkas, ar ten jo asociatai. Žodžiu, štai ką jis pasakė. Pradžioje premises toksai. Kažkuria, man atrodo, BBC ar Discovery filme buvo lietuvių žydšaudys, kalbinamas į kamerą. Atsidėjęs lageriuose, gyvas, nu, tuo metu čia, 90-iniai. Ir jis nesigaili nieko. Ir jis sako, nu, jie žydus gerai. Ir taip jiems reikia. Ir jo klausė už kadro, tai taip reikia ir kūdikiams, jeigu ten pardavė jūs, ten žydai jūs lietuvis, tai kūdikiai prie ko. Ir tai labai geras klausimas. Gučinas pasiskaičiavo procentą, kiek lietuvių buvo pasaulio teisuoliai, kurie gelbėjo žydus. Ir tai gaunasi ten labai, labai, aišku, nedidelis procentas, ten tik 100 žmonių, kažkas apie 1000 ir gaunasi ten nulis kažkiek. Jis pasakė, kad visi kiti automatiškai buvo arba uolus talkininkai holokausto Lietuvoje, arba tylus stebėtojai. Ir jis tuo pačiu susilygino su tuo mūsų žydšaudžiu, nes tas pats Gučinas implikavo, kad ir Taip. Kūdikiai irgi buvo už holokaustą. Toks žmogus jis yra. Nu, jisai, man atrodo, ten gal ir čia, aišku, medikai turėtų nustatyti, aš kiek ten jo pasisakymus, kai kurios skaičiau, nu, su sveiku protu truputį prasilenkė ten, arba narcisizmas, ar tam tikri psichopatijos požymiai. Deliuziniai dalykai, kaip pasiviskaitė kažkas. Bet manau, kad čia medikų darbas, sakyti, iš viršų šaltinių galima. Tai reikos, nuo ko pradėjom. Jo, tai nupiešta paveiksta Jonas Noreika. Tai, sakykim, kas atsitiko, kad tuo metu, čia 2019 berods buvo, ar jau 20 ir dirbant šiomis temomis, kaip tik tuo metu Vilniaus jezuitų patalpose organizuodavo partizaninę temą susiejimas profesionalų, įvairiausių profesionalų, ar tai būtų iš verslo pusės, ar rinkodaros, ar komunikacijos, ir mes kalbėdavom apie sunkias temas, buvo nesenai atrasti Adolfo Ramanausko palaikai, sukurtas dokumentinis filmas, kaip jį komunikuoti, kaip pasakoti visuomeniai, kokie, ką tai reiškia mūsų istorijai, ką reiškia mūsų tai visuomeniai. Na ir tame dalyvavo tų patalpų ir vadovas, tai brolis kunigas Saulaitis. Ir jis sako, žinai, Alkai, aš tau turiu kai ką pasakyti, žinai, tai sakau, broli, ką tu, brolis, nes mes esam skautai, ne? Tai, okay. tai sako, gal tu ateik, tada mes pasišnekėsim. Tai aš tada susitikom atskirai dviese ir jis sako, tai kad pažinojau amžinatilsį kunigą Borevičių ir jisai man pasakojo, kad Noreika gelbėjo žydus, aš sakau, kaip tai gali būti, žinai, tai sako, yra dokumentai, kurie yra Jungtinių valstijų tarnybose, kurios atliko tyrimus. Ne, tai, čia buvo spaudoti. Tai aš sakau, kodėl tu brolau anksčiau to nesakyti, tai sako, aš nežinojau, kam sakyti. Tai man iš karto, žinai, akis prasiplečia, tai aš gaunu tokią informaciją, tada galvoju, kaip su ją pasilgti, ką toliau daryti. Na, aišku, toliau tęsis tam tikri procedūros ir veiksmai tiek su jungtinėm valstijom ir paviešinimu tos medžiagos, bet jos mums atvėrė, šis epizodas atvėrė platesnį požiūrį, kas yra Noreika, aš tikrai sakau, nei kaltinu, nei teisinu, net pabandyk pats atsidurti tuos laikus ir suprasti, kas yra darbas undercover ne, ir ką tu darai, bet kaltinti Noreiką dalyvavimo genocide ar holokauste, na, tai nu, tiesiog nesuseina kažkaip, tai, sakykime. Tau pažįstamas mano geras bičiulis Daniel Lupšitz, jis sako dalyką, kuris skamba labai logiškai. Sako, bet Noreika buvo Lietuvos karininkas, kuris davė priesaigą ginti Lietuvos piliečius. Taip. Bet kokios etninės kilmės. Ir jis šitoje vietoje tarsi teisus. Kaip tu pakomentuotum? Įžvalga galbūt gera tokia epizodinė, tai tą jis ir, sakykim, darė, aišku, bet, žinai, kaip dabar, jeigu mes kovojam prieš tuos kolaborantus, kurie dalyvavo genocide prieš lietuvių tautą, konkrečiai lietuvių tautybės, o ne žmonės, ir mes dabar kaltiname tą patį Venslovos tėvą, ne, ir aš nekalbu apie paprastus tribus, bet apie sprendimų priėmėjus, ne, kurie dalyvavo aneksijos procese ir sudarė sąlygas, iš esmės, vykdyti genocidą. Tai dabar, jeigu
Noreika nuėjo dirbti administraciją, ane, tai aišku, jisai gaunasi kolaborantas, bet mes... Formaliai taip. Jeigu mes sužinom, kad jis dalyvavo ir 41 metų sukilime ir jau tada jisai turėjo santykius su pasipriešinimu ir tame tarpe su antinaciniu pasipriešinimu, dėl ko jis ir vėliau buvo išvežtas į konclagerį, tai mes suprantame, kad jis užėmė tas pareigas tam, kad turėtų tas pareigas, kad galėtų vykdyti savo antinacinę veiklą pasipriešinimo okupantų, nesvarbu, koks tas okupantas būtų, arba vienas, arba kitas. Ta. Mes žinome, kad irgi istorija, atsakau, nepaprastai įdomi, reikia žiūrėti detales, reikia tikrai labai įsigilinti. Kai jis buvo išlaisvintas iš konclagerio, tai jisai buvo mobilizuotas į raudonąją armiją. Tai irgi, tai ką jis gaunasi, raudonosios armijos buvo kolaborantas, nevelnio, jisai ten kažkiek atitarnavo, po to atsirado Lietuvoje ir pradėjo antisovietinę veiklą. Ne? Ta. Taip, kad reikia žiūrėti detales, ką jis ir kaip ir darė, bet, sakau, implikavimas, jog dalyvavo holokaustį ir žudimą, na, tai tiesiog yra melas ir šmeištas, to nebuvo. Ir tai yra faktas, ane, nėra tokių įrodymų. Yra vienas epizodas, kuris tikrai jam nedaro garbės. 30-iniais kažkuriais, 5-ais ar 6-ais metais jis parašė gana antisemitinį pamfletą nukreipto prie žydus. Kaip atrodytų šiandien. Nu, kaip atrodo objektyviai. Na, tai žiūrėkit, tada aš irgi... Leis man užbaigti, bet tai nebūtinai reiškia, kad jis tokiu liko žmogumi. Ar jūs skaitėt tą knygutę? Ne, bet aš labai noriai tą ištrauką būtent to dalyko tai dalinuosi. Tai čia yra... Okay, tai ta pakel galvą lietuvių, tai... Pakel galvą lietuvių, būtent. Jo, trumpa taip. Knygutė yra manipuliacijų objektas. Visų pirma, reikia žiūrėti į tų laikų... Ten nebuvo, eik žudyk, plėšk ir čia nuo Mein Kampf, kas bando sulyginti, tai nejuokinti, čia yra toli gražu. Vienas neklaidas žmogus yra pasakęs, kad tai, ką jis prašė tada, būtų savo sunkumu, vadinkim, prilyginta, jeigu kas nors šiandien keiktų skandinaviškus bankus, kas trečias daro. Tai, žinai, tada gal maksimą pirkit prekį lietuvišką, žinai, apkaltinti nacizmu ir fašizmu. Jo, tai, ne, tai absurdas yra. Tai tikrai ten, sakykim, buvo... negalima jos vadinti antisemitinę, tai buvo tuo metu vyraujančių tautinių pažiūrų knyga. Ir buvo kalbama ir apie verslą, ne, tai prasme, ir požiūrį, tai prasme, pirk prekį lietuvišką, na, tai ar čia yra kažkas tai antisemitiško? Čia nieko nėra. Nu, tai gerai, tai jeigu tuo metu 30 ūkio subjektų procentų sudarė žydiškas kapitalas, o jisai sako, nepirkit pas žydus, pirkit pas lietuvių, nu, tai lietuvis gina lietuvišką kapitalą, žinai, tai na, mes žinom, be, kad... Bet tie žydai buvo tie patys lietuviai šių laikų nationality požiūrių, jie tai, buvo lietuvių piliečiai. Gerai, Helgi, bet tai, ta prasme, verslas ir dabar mes sakom, pirk pas tą, nepirk, ar tu dabar gali žmogą apkaltinti, kad jeigu jisai sako, nepirk tos įmonės grupėje arba nebendrabiavo... Jeigu jis sako, nepirk tos įmonės grupėje, nes etinių požiūrių jie negeri, tai čia yra tai, negerai. Na, tai ir dabar mes sakom, nepirkim rusiškų ar ten baltarusiškų prekių, yra toksai požiūris, ne, tai bet nėra... Bet čia yra rusiškų. Kaip tos valstybės, o žydai, tuo metu žydai buvo etniška kilme, judėjai žydai, bet šių dienų... Arba nu, kaip piliečiai buvo lietuviai ir šių dienų nacionalite, kur yra pase, jis yra lietuvis. Ja, tai sakau, aš per griežtą ten, kai Mein Kampf, tai tikrai ten neįmanoma sulyginti. Tikrai rekomenduoju prieš diskutuojant, bent persiskaityti, apie ką tai yra knygutė. Okay. Jo, ir implikavimai, kad čia Mein Kampf, nu, tai absurdas visiškas yra. Ten nieko kažkas panašaus. Taip implikavo, tai čia nesąmonė. Jo, tikrai nieko panašaus, taip kad, sakau, tuo metu tautinės pažiūrės ir tos dešiniosios pažiūrės buvo pakankamai ryškios, tiek visoje visuomenėje ir... Laidą remia Meistro namai.